buvęs Britanijos premjeras Čerčilis, legendinis. Legendinis Čerčilis, kuris išgarsėjo to, kad ištisai rūkė cigarą ir besaiko vartojo viskį, bet saikingai. Pramoniniais kiekiais, bet saikingai vartojo. Legendinis premjeras, legendinis politikas atvažiavo į aviacijos pulką ir tikrina, kaip pasiruošęs, ta kovinė padėtį, ta, kaip apskritai viskas čia pulkė. Ir jam išrikiavo brrrr. Premjerui išrikiavo visus kareivius tiesiog pristatyti. Ir jisai eina, aišku, cigaras burnoje. Ir kiekvienas iš jų prisistato. Ir vienas ten. Leitenantas Thompsonas, 25 metai vedęs, du vaikai. Eina toliau. Leitenantas Johnsonas, 26 metai vedęs, keturi vaikai. Toliau eina. Kapralas Michelsonas, 24 metai vedęs, trys vaikai. Čerčilis. No, neblogai. Eina toliau. Kapralas Jakobsonas, 21 metai, 8 vaikai. Ta. Kiek vaikų? 8 vaikai, serė. Žinai, vaikeli, man irgi labai patinka rūkyti cigarus. Bet aš kartais cigarą ištraukiu iš burnos.